BetSafe. Lažybos gyvai. Aš labai paprastas. Esu krikštytas Mindaugu ir aš esu Mindaugas. Tiek, kad kaip Vokietija išvažiavom, buvo biškį problemų su vardu ir tėvai nusprendė Vokietijai pakeisti vardą. Tai dėl to aš visur pase, oficialiai Markus esu, o šiaip Mindaugas. Už tėvynę labai malonu žaisti ir su mielu noru visą laiką atstovau, dėl to kuo daugiau apsidžiaugiu, kaip treneris paskambina ir vėl pakvietė rinktinę, dėl to visą laiką malonu sugrįžti. Labai didelių vilčių nebedėjau, kad mane ten rinktinė iškvies, bet kaip iškvietė, tai tikrai apsidžiaugiu. Daug naujų veidų ir lyg atrodo, kad viskas profesionaliau vyksta. Bet čia aš per trumpai kol kas, kad galėčiau pilnai įvertinti situaciją. Aš visą laiką Lietuvos lygą ir Lietuvos rinktinę stebiu. Ir, nu, čia dabar sunku priimti kažkokį sprendimą apie Lietuvos rinktinę. Manau, tie vyrai, kurie už Lietuvos rinktinę žaidžia, jie tuo metu yra geriausiai žaidėjai Lietuvoje ir visą savo jėgas atsiduoda už savo šalį. Dėl to kiekvieną kritiką apie tos žaidėjus neįvertintų jų darbą. Kritikuoti yra labai paprasta, bet iš tikrųjų nei vienas fanas, nei vienas žiūrovas už tų užuolaidų nepasižiūri, kad iš tikrųjų kiekvienas iš jų stengiasi ir visą savo pilnas jėgas atiduoda. Kokias tos jėgas yra, čia jau kitas klausimas. Dėl to, kaip ir sakiau, kritikuoti yra labai paprasta visą laiką. Praktiškai iki 8 metų gyvenau Panevėžy su visa šeima, bet kadangi mano mama turi vokišką kraują, turėjom galimybę Vokietijos pilietybę priimti ir su visa šeima, iš mano mamos pusės, su broliais ten išvykom į Vokietiją gyventi. Bet ryšys nikados su Lietuva nenutrūko, visą laiką važiuodavom atostogauti Lietuvą. Taip gavosi, kad ir mano žmona lietuvė, ir mano vaikai šneka lietuviškai visi. Ir dėl to man nikados jokios kalbos nebuvo, kaip atsirado galimybė už Lietuvos rinktinę žaisti, kad aš tai noriu daryti. Mažiausiai metus į kartą sugrįžtų, kai kartais, jeigu išeina, net ir du kartus į metus. Pavyzdžiui, su sunum, kuriam bus dabar 9 metai, mes vis daugiau vokiškai jau šnekam, nors jam duodu suprasti, kad aš noriu su jie lietuviškai šnekėti, bet jam jau sunkiau savo mintis išreikšti lietuviškai, tai jisai vokiškai daugiau išreikšia. Bet šiaip aplamai stengiamės lietuviškai šnekėti. Pavyzdžiui, su dukryte tai žmona šneka lietuviškai, o aš stengiuosi vokiškai. Geriau skamba negu yra. Nu, čia tikrai nelengva yra talentingiausiai žaidėjai iš visos Vokietijos, gal net iš visos Europos surinkti. Ir kiekvienais metais yra pora žaidėjai, kurie yra atrinkti ir išmesti iš komandas. Dėl to, manau, psichologiškas veiksmas, ypač jauniems žaidėjams, kurie galbūt tada turi tą klubą palikti, yra sunkesnė. Bet vis dėl to tie 3 metai buvo geri, graži, daug patirties pasiėmiau ir buvo geri metai. Galim labai paprastai matyti, kad kokybės gal neužteka. Tie žmonės, kurie klube turi žodį, galvoja, kad man kokybės neužtenka ir priėmė tos tinkamus sprendimus, dėl to taip gavas, kaip gavasi. Gal Dresdene buvo geriausias metas, kur patobulėjau ir tada po tų 2 metų perėjau į Paderborną, kur iš pradžių viskas labai gražiai irgi startavo tiek, kad nu, tada pradėjo kažkaip traumos lankytis. Antra Bundesliga ir mūsų lygis, nereikia pamiršti, kad mes dar prieš 3 metus ketvirtojo lygo žaidėm mūsų klubas ir jisai sparčiai ir greitai labai tobulėja ir sąlygos, galim sakyti, kasdieną negerėja. Dėl to klubas tą didelį ateitį turi, nes tinkami žmonės tenai dirba, žino, ką daro ir dėl klubo ateities nepergyvenu. Mindaugai, pastarosių metų žaidėt vis mažiau, kas tai lemia? Traumos, kaip minėjote? Nu, kaip čia pasakys, kiekvienas treneris turi savo filozofiją ir turi savo mintis, kaip jo žaidėjai turi atrodyti ir gal aš biškiai tą jo šeimą netaip tenku, kaip jis įsivaizduoja, dėl to kiti daugiau žaidžia negu aš. Ar esat nusivylęs tuo? Nu, kaip esi futbolistas ir tu visą savaitę treniruojas ir savaitgalį sėdi ant saliuką, tai yra nelengva, bet mano situacijai, kokioje aš esu, manau, tikrai nėra ko dėjoti. Man svarbiausia, kad aš esu sveikas ir aplamai džiaugiuosi gyvenimu. Yra tų minčių ir kadangi tam klube jau senbuvis esu, tai manau bus ir buvo kalba jau, kad klube pasilikti po savo karjeros. Bet man pačiam reikia dar nuspręsti aplamai, aš noriu futbole dar pasilikti po savo karjeros, dėl to
man dar yra pora metelių, kurių noriu pažaist gal. Ir su laiku priimsiu sprendimą.